Sveiki, čia kanalas Vyrai ir Virtuvė ir aš Algirdas. Ir šiandien mes negaminsim. Šiandien aš padarysiu tokią apžvalgą. Tokį vieną daiktą nusipirkau praustuvą. Čia yra toks daiktas, kur man labai reikalingas, nes kai va plaukia, neįvertinau, kai namie gamini, kažką tai susitepi rankas ar dar kažką tai, greitai nusiplauni, vėl toliau kažką darai. Čia gamtoj biškį kitaip. Viską, jeigu aš ką pamalau, tai visų rankšluosčių tepliojusi, valiausi. Ir nusprendžiu nusipirkti tokį praustuvą. Man pardavė viena įmonė, padarė nuolaidą. Aš tą įmonę apačioj nuorodą parašysiu. Gerą nuolaidą ir jum padarys, jeigu jūs kreipsitės. Tai pabandysim jį šiandien surinkti. Surinksim ir pažiūrėsim, kas gavosi. Tai ką, pradedam. Na štai ir surinkome mūsų prausyklą. Na tokia tvirta, prisipils dar vandens. Tai va, turėsime kur jau plautis rankas, kai jau gaminsime. Ir ką, kitą kartą, kai jau gaminsime, jau ją ir išbandysime. Matysime, kaip pripilsim vandens ir kaip jinai veikia. Tai ką, dėkui, kad prenumeruojate, kad žiūrite mane. Statykite laikus ir iki kitų pasimatymų. Ate.